besidomintis rytų kultūra ar medicina, tikrai turėtų žinoti žodį ajurveda. Teigiama, kad tai pats pirminis medicinos mokslo šaltinis. Tačiau įdomiausia ajurvedoje yra tai, kad ji pacientų gydymui naudoja visus gydymo procesus, tokius kaip gyvenimo režimas, joga, aromatai, meditacija, brangakmeniai, amuletai, vaistažolės, dieta, astrologija, spalvos, chirurgija ir kita. Remiantis šimtmečius kurtomis ajurvedinėmis sistemomis, dabar kuriama kosmetika ir maisto papildai. Aiškinsimės ajurvedinės maisto mitybos principus. Maždaug 6 metus Lina domisi ajurvedos mokslu. Žmogus yra gamtos dalelė, niekas kitas, o gamtos dalelė. Ir todėl, kas egzistuoja gamtoj, viskas egzistuoja žmoguje. O kadangi gamta susideda iš 5 elementų, ugnis, žemė, vanduo, oras ir eteris, viskas iš šitų elementų, kas egzistuoja gamtoj, ir mes esame niekas kitas kaip šitų elementų kombinacija. Ir jie, žmogaus kūną nagrinėjant, jie yra sutraukiami į 3 grupės, ir tai ir yra jūsų vadinamos došos. Ugnis, žemė arba oras yra 3 došos. Ugnis pita, žemė kapa ir oras vata. Taigi va, praktiškai kiekvienam žmoguje yra kombinacija visų šitų došų, visų šitų elementų. Žinoma, mes neįsivaizduojam, kad tai jau čia grinai deganti ugnis ir visa kita. Tačiau tai yra savybės panašios į ugnies, žemės, oro savybės. Taigi yra kombinacija visų šitų elementų ir tačiau vieno, kurio nors yra jo daugiau. Taigi tas ir nusako, kokią došą žmogaus reiškia. Ta kombinacija, kurioje išreikšta oro stichija, yra vadinama vata, oro doša. Galima vadinti kūno tipai paprasčiau, arba prigimtinės kūno konstitucijos. Pagal ajurvedinės metodikas ir tradicijas, šiais laikais kuriami medicinos preparatai. Himalaya Herbals kompanija 50 šalių prekiauja pagal ajurvedinės tradicijas pagamintomis sveikatinimo priemonėmis. Sveikai maitintis tai yra puiku, teisingai pagal savo došą. Sveiką maistą naudoti, tačiau yra dar svarbiau, kiek tu turi valgyti ir dar svarbiau, kada valgyti. Kiek valgyti praktiškai, reikėtų žinoti, koks yra tikslas. Tikslas yra palaikyti gyvybę. Valgymo tikslas yra palaikyti gyvybę, o mes dėl ko valgom? Kad draugiai pasikvietė, kad kažkokį ten naują tortą padarė, kad atėjo pusryčių metas, labai dažnai valgom, ar ne, kad atėjo pietų metas. Ir valgom daug, nenorim vis tiek dar daug valgom. Tik gyvybė palaikyti daug nereikia valgyti, kad nenumirti iš bado. Himalaya Herbals kompanija tiems, kas nenori teršti kūno cheminiais preparatais ir nori siekti sveikatos natūraliomis priemonėmis, siūlo išbandyti svorio mažinimo preparatą AyurSlim. AyurSlim is yet again a fantastic product in our product range. AyurSlim is for the weight management. It is for the management of obesity. AyurSlim yra dar vienas fantastiškas mūsų gaminamų produktų pavyzdys. Jis yra skirtas tam, kad galima būtų valdyti savo svorį ir taip pat skirtas nutukimui gydyti. Kada asmuo pasirenka vartoti AyurSlim, mes taip pat rekomenduojame laikytis dietos. Ir šis produktas yra skirtas tam, kad žmogus netektų ansvorio, kurio jis nori netekti, ir padėti asmeniui sudeginti perteklinius riebalus. Tačiau vartojant AyurSlim, mes labai rekomenduojame atsisakyti riebaus maisto ar bent jau sumažinti jo kiekį. Šiame produkte yra garcinija, kuri pasižymi riebalų deginamosiomis savybėmis. Ir kada yra pradedamos vartoti AyurSlim kapsulės, kada norima netekti su jomis svorio, mes rekomenduojame atsisakyti arba kaip galima rečiau valgyti tokį daug riebalų turintį maistą, kaip picas, įvairiausius hamburgerius ir panašiai. Mes taip pat rekomenduojame mankštintis ir laikytis dietos.
Taigi šitas produktas tiesiog pagreitina svorio netekimą esant asmens antsvoriui. Mūsų klinikinių tyrimų metu nustatėme, jog vartojant šį produktą nepasimato, nepasirodo ar nepasitvirtina jokie pašaliniai poveikiai. Ajurslim yra visiškai saugus. Dar vienas jo poveikis yra tai, kad jis ne tik padeda numesti svorį, bet ir padeda kontroliuoti cholesterolio didinimą. Taigi tai yra holistinis produktas. Jis yra saugus, kadangi pagamintas iš saugių, patvirtintai saugių vaistažolių. Jo formulė yra saugi ir nustatyta, jog jis yra saugus vartoti visų amžiaus grupių pacientų. Himalaya Herbals kompanijos produktas Ajurslim yra efektyvi svorio mažinimo priemonė. Ji mažina alkio jausmą ir norą valgyti riebų maistą. Ajurslim mažina riebalų kaupimąsi organizme. Šį preparatą galima vartoti esant padidėjusiam kraujospūdžiui, sergant diabetu ar širdies ligomis.